Na, sveiki, kaip gyvenate? Na, šiandien tai spalio 13 diena, na, jau beveik 4 valandą ryto. Na, jau čia labai šalta lauke, na, bet dabar na mano kambarėje, na, tai nėra mano kambarėje, iš tikrųjų yra močiutės kambarėje, na, kada, na, kažkada gyveno čia, na, močiutė. Ir yra oro kondicionierius, todėl nėra taip šalta, na šiek tiek šilta, šiek tiek. Nelabai, bet jo. Na, močiutės kambarys, tai, na, įprastai ne taip šilta. Ne. Na, bet jo, gerai. O šiandien, na, ketinu kalbėti apie vieną Japoną, na, kurią, na, šiais metais, na, sutikau. Na, Joną, apie Joną Japoną. Ir jo, yra labai įdomi, įdomi moteris, na, mergaitė, mergaitė, nes yra jauna. Ir mane labai nustebino, labai, labai. Na, tai dėl to, kad, na, nėra, aš tikau ją mano na darbo vietą, na tai parduotuvėje. Na ir nuo šių metų, kada? Nu kada, birželio arba gegužės mėnesio, na į pradėjo na dirbti na parduotuvėje. Ir jo, yra dabar studentė ir studijuoja Kiote. Na, bet yra kilusi iš kito miesto, kuris yra, na, vadinasi Ovasė. Ovasės miesto, iš Ovasės miesto. Ir šitas miestas yra įsikūręs na mie prefektūroje. Na, mie prefektūra tai yra, kaip sakyti. Na, pavyzdžiui, čia yra Kiotas, ir čia yra Osaka, ir čia šalia Osakos yra Nara, ir mietai čia. Na, todėl, ja, jo truputį toli nuo Kioto. Ir šita mie prefektūra, na, prefektūra tai lietuviškai gali būti kaip apskritis. Ir mies apskritis yra labai ilga prefektūra į nuo šiaurės iki pietų. Nežinau, kiek, na, kiek kilometrų yra, bet aš manau, kad daugiau nei šimtas kilometrų yra į nuo šiaurės iki pietų. Na, ir o, na, jos miestas, Ovasė, yra įsikūręs mies prefektūros pietinėje dalyje, pietinėje, todėl nuo Kioto tai daug toli. Na, bet na Google žemėlapis rodė, kad yra beveik 110 km nuo Kioto. Na, bet tai tiesus kelias. Na, bet iš tikrųjų, na, tam kad atvažiuotų į Ovasės miestą nuo Kioto, reikia važiuoti aplinkinių kelių, nes nėra tiesaus kelio nuo Kioto, todėl, jo, tai trunka beveik 3 valandos arba daugiau na traukiniu. Na, mašina irgi labai toli. Reikia važiuoti irgi na aplinkinių kelių ir tai, na, irgi beveik 3, na, tas, na, trunka 3 valandos. Na, todėl, na, į studiją, na, nuo kada, na, todėl, na, šita mergina, mergaitė, nežinau, na, persikėlė į Kiotą iš Ovasės miesto. Jo, ir, na, darbe, na, kalbėjau kartais su ją ir jaučiau, na, pradžioje aš jaučiau, kad jos intonacija yra labai
keista. Na, paprastai niekada negirdėjęs, na, jos intonacijos. Ir jo, kartais, na, naudojo neįprastus žodžius, kurių niekada irgi negirdėjęs, nesugirdėjęs. Na, paprastai, jo, labai, skambėjo labai įdomiai, na, jos intonacija, jos japonų kalba. Todėl aš tada, na, maniau, kad, na, paprastai galvoju, kad nėra iš Kyoto, nėra iš Osakos, nei Tokio, na, paprastai visai kita, visai iš vis, na, kitos vietos. Ir tada, na, klausau, iš kur yra? Ir sakė, kad iš Ovasės, na, iš mies prefektūros. Ir jo, supratau, kad kodėl, na, turi kitą intonaciją. Na, bet sakė, kad, na, mies prefektūroje irgi, na, yra skirtingos tarmės. Ir, na, jos mieste, na, turi, na, savo intonaciją, savo tarmę. Ir, na, sakė, kad, na, yra kilusi iš Ovasės miesto, o iki šiol iki to laiko aš niekada nesu girdėjęs apie tą miestą. Pirmą kartą sužinojau, kad yra toks miestas, Ovasė miestas. Ir Ovasė miestas yra, na, tam gyvena, šiame mieste gyvena dabar 14 tūkstančių žmonių, na, todėl aš manau, kad nėra taip mažai gyventojų, gam, na, šiek tiek didelis, manau. Ir, na, bet, na, sakė, kad yra, na, vis daugiau žmonių, na, išvažiuoja iš Ovasės miesto ir, na, dabar, na, daug mažiau gyventojų turi, nei anksčiau. Na, kažkada, na, prieš 4 arba 50 metų, na, ten gyveno, na, daugiau nei 40 tūkstančių žmonių. Na, todėl dabar, na, 14 tūkstančių žmonių, tai labai, na, daug žmonių, na, išvažiavo nuo to laiko. Ir, jo, na, todėl, na, dabar nėra taip, na, juduri vieta. Ir šitas miestas yra visai apsuptas kalnų. Ir irgi, na, yra jūra. Na, prie jūros yra įsikūręs, na, šitas miestas. Ir aplinkui yra kalnai. Na, todėl visai, na, kaip sakyt, izoliuotas. Na, visai izoliuotas nuo visų vietų. Na, bet apskritai mies prefektūroje yra labai daug kalnų ir, na, tokie miestai kaip Ovasė yra daugiau yra. Irgi net yra kaimai ir taip toliau. Na, aš manau, kad dėl to turi daug tarmių šioje prefektūroje. O, na, mie prefektūra, tai, na, dar yra, na, mūsų regioną. Na, regionas, tai, tai vadinasi Kinki regionas. Na, Kinki regionas yra, na, Kinki regione yra Kiotas, Nara, Osaka, Mie ir taip toliau. Na, todėl, na, yra taip, na, Kinki regionas yra kaip Suvalkija arba Žemaitija, Aukštaitija, Dzūkija, toks regionas. Na, bet šiame regione yra labai daug tarmių. Ir šitas mažas, na, šiek tiek mažas miestas, Ovasė miestas, irgi turi savo tarmę. Ir šita tarmė yra tik naudojama, na, žinoma, naudojama tik Ovasės mieste. Na, tam, kur gyvena tik 14 tūkstančių žmonių.
Na, todėl, na, tai labai mane nustebino, kad, na, to, na toks miestas, na, kuris, na, kurio iki to laiko nežinojau, na, turi, na, tokį, na, tokią tarmę, savo tarmę. Na, todėl labai nustebino, labai mane. Ir, na, na, labiau nustebino, kad, na, tokį, na, mergaitė iš to miesto atvažiavo į Kiotą ir, na, pas mus dabar, na, na, pradėjo dirbti. Na, bet dabar nėra, na, parduotuvėje, na, dabar, na, nuo praėjusio mėnesio, na, todėl, nuo rugsėjo mėnesio, išvažiavo į Australiją tam, kad, na, studijuotų, na, tik šešerius mėnesius, na, todėl dabar nėra, bet jo, na, sakė, kad sugrįš kitais metais. Na, ir šita tarmė labai, na, skamba labai įdomiai. Na, aš sakiau, kad turi kitą intonaciją, visai kitą, ne visai, bet, na, truputį panaši į Osakos tarmę, o Osakoje, na, ten, kur gyvenu, irgi yra tarmė. Ir aš įprastai kalbu šią tarmę. Na, na, tai visai, na, kita intonacija turi, na, Osakos tarmė. Ir aš įprastai, na, kalbu šią tarmę, intonaciją. Na, bet, jo, bet, na, šita Ovasės tarmė turi kitą intonaciją, nors truputį panaši. Ir, na, žodžiai irgi skirtingi. Na, truputį pristatysiu. Na, pavyzdžiui, na, naudoja žodis jari. Na, jari tai, nežinau, kaip sakyti lietuviškai jari. Na, naudoja kaip sojari, na, sojari tai, na, standartinė japonų kalba, tai sodešo. Na, sodešo, tai, na, angliškai yra kaip don't you. Na, lietuviškai tai, nežinau, ar ne, galbūt. Na, jari, naudoja jari, sojari, arba, kaip galima sakyti, na, pavyzdys tai, Sojari, negaliu galvoti apie pavyzdį. Ar tai tiesa, tai hontojari, ar tai tiesa? Hontojari, na, honto tai tiesa, japoniškai. Ir, na, naudoja, jari. Na, jari. Na, ir kitas žodis, tsuru, o standartinė japonų kalba tai hakobu, na, lietuviškai tai nešti, pavyzdžiui, nešti, kėda, pavyzdžiui, na, tsuru, sako, tsuru, nešti. O aš, na, lietuviškai tai, na, aš, o standartinė japonų kalba tai watashi. O ten sako, na, yra įvairiai, na, žodžiai, aš, na, ovase tarmėje, na, pavyzdžiui, viena tai asi, arba wasi. Na, wasi tai, na, kitoje Japonijos dalyje irgi naudoja wasi, asi. Na, aš prisimenu, kad galbūt, na, šita mergaitė iš Ovasės miesto irgi galbūt jo naudojo asi, na, sakė, kad asi. Ir kitas žodis, ikorai,
įkurai, tai na, standartinė japonų kalba tai iko, iko, o ten įkurai sako, o tai reiškia einam, einam, varom, varom, įkurai. Na, įdomu, aš niekada nesu girdėjęs na, na tokių žodžių, na kitų, labai įdomu. Ir ateikite, tai ovasė tarmė, tai ovasė tarmė, koima, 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 aš, aš nežinau kaip sako, intonacijos, aš nežinau, na teisingai kaip sakyti, na bet koima, ateikite, koima, ateik, koima. Ir kitas žodis tai na nemutakitteku, nemutakitteku, nemutakitteku. Arba na dar galima sakyti osokitteku. Na kitteku tai reikia, reiškia per. Na todėl nemutakitteku tai reiškia labai apsnūdas. O standartinė japonų kalba tai nemusugiru, nemusugiru. O tam ovasė mieste, ovasės mieste, sako, nemutakitteku. Labai, na, per apsnūdas, labai apsnūdas. Ir osokitteku, osokitteku, na tai standartinė japonų kalba, tai ososugiru. O ovasės mieste sako, osokitteku, na, osokitteku tai reiškia per vėlu, per vėlu. Dar mizikakitteku, mizikakitteku, na tai reiškia per trumpa. Per trumpa tai mizikakitteku. O japonų standartinė japonų kalba tai mizikasugiru, mizikasugiru. Na, labai daug tokių. O, na, galbūt aš paskutinis žodis dabar. Na, gan tai frazė, aš jo nežinau lietuviškai. Ojei, frazė, phrase, nežinau lietuviškai, na, kiek prisimenu, buvo kitaip, sakė. Ne frazė galbūt, pokalbį, pokalbį, ne, phrase, phrase. Na, lietuvių kalba, tai sunku. Frazė? Nežinau, posakis, posakis, jo, posakis, kitas tai posakis. Tai mamenakai, mamenakai. Na tai reiškia, kaip sekasi, kaip gyveni. Mamenakai. Aš ne visai nesprasčiau, jeigu, jeigu mane klausa. Na tai standartinė japonų kalba tai genki desu ka? Genki desu ka? O tam ovasės mieste mamenakai. Na, wow. Wow. O dar dar yra naudingas žodis. Na tai kaidari, kaidari. Kaidari reiškia esu pavargas, esu pavargusi. Na tai irgi aš nesprasčiau. Na tai reiškia, na tai standartinė japonų kalba, tai mečia tsukareta, mečia tsukareta, tsukare sugita. O tam sako kaidari, kaidari. Labai įdomu. Na, na todėl labai nustebau, na nes šitą tarmę naudojama tik na, ovasės mieste, na ten kur gyvena labai mažas miestas, na kuris apsuptas kalnu ir šalia yra jūra. Labai, labai įdomu. Na aš manau, kad dėl to, kad yra izoliuotas, na turi tokią tarmę. Ir Japonijoje yra na, daug daugiau na, tokių miestų, kaimų, na, kurie visai apsupti kalnų arba jūros. Na, todėl aš manau, kad turi būti daugiau na, tokių tarmių Japonijoje. Na, tik
Ovasės tai pirmą kartą tikrai, na, sužinojau. Labai įdomu. Labai. Na, čia yra Google žemėlapis ir tai yra Ovasės miestas, na šitas. Na, matote, ten aplinkui yra kalnai ir čia yra jūra. Na, įlanka yra. Įlanka. Įlankėlė? Gal. Na, ir čia yra mano miestas Osakoje. Na, labai, labai tuli, labai, na, matote. Na, na, tarp miestų yra daug kalnų, daug. Ir įprastai, na, traukiniai, na, nėra tiesiaus kelio, na, todėl reikia važiuoti aplinkinių kelių, taip, na, taip, na, na, tokiu būdu, tokiu būdu, labai tuli. Labai. Ir jeigu, na, važiuoja aplinkelių kelių, tai yra beveik 200 kilometrų nuo mano miesto. Na, jo, labai įdomu. O sakoma, kad šitas miestas yra viena, na, vienas lietingiausių miestų Japonijoje. Na, lietingiausių, na, todėl labai daug ten lyja. Kaip Lietuva. Kaip Lietuva, labai daug lyja. Na, ir aš manau, kad tam, na, bus, yra labai, na, vasaros metu aš manau, kad daug yra taifūnų tam. Na, čia yra Kinki regionas, ir Kinki regiono pietinėje dalyje ten, na, labai daug taifūnų, na, įprastai priartėja, ir na, kiekvienais metais, na, daro žalą, labai didelę žalą. Na, todėl aš manau, kad lietingas, labai daug taifūnų, todėl aš manau, kad klimatas nėra taip fainas, nežinau, bet aš manau, kad gamta tam tikrai, na, graži. Jūra, kalnai, graži, labai. Na, na, dauguma, na, kaip matote? Na, daugiausia dalis, na, Ovasės miesto dalis yra kalnai, tik kalnai. Ir miestas yra tik čia. Na, ir tam gyvena dabar 14 tūkstančių gyventojų. Ir turi savo tarmę. Įdomu. Na, jo, aš nesprasčiau galbūt, na, kai jeigu būsiu tam Ovasės mieste, nes tikrai, na, yra daug daugiau, na, Ovasės žodžių. Ir jo, internete, na, internete aš naradau vieną puslapį, na, ne vieną, keletą puslapį, kuriame, na, kuriuose galima patikrinti, na, kokie žodžiai yra Ovasės mieste, na, Ovasės tarmėje. Na, todėl, na, būsų, na, puslapių nuorodos, na, aprašyme. Na, todėl, jeigu supratote japonų kalbą, tai galite žiūrėti. Jo, tai viskas, na, kad buvo viena japonė, na, kuri mane labai nustebino. Na, savo tarmę, savo intonaciją, žodžiais. Na, labai įdomu. Labai, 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 labai įdomu. Na, Japonijoje yra labai įdomių dalykų. Na, tokie. Ir aš manau, kad dar daugiau tarmių yra, na, kurių, na, daugiau tarmių, kurių aš niekada nesu girdėjęs. Žino, negirdėjęs jo. Na, įdomu. Labai. Na, jeigu norite, na, klausyti, na, šią tarmą, tai tada reikia atvažiuoti Ovasės miestą. Reikia, na, tik labai toli. Labai. Aš niekada nesu buvęs, na, tame vietoje, na, toje vietoje.
niekada nesi labai toli ir kainuoja daug, daug. Ir jo, labai toli, tai tikrai trunka labai daug laiko, 3 arba 4 valandos. Na, net į Tokiją galima važiuoti už dviejų valandų. Na, Tokija tai įsikūręs tam, na, beveik 550 km nuo Osakos, bet na, į Tokiją galima greičiau važiuoti, o Ovasės miestą tai daug laiko trunka. Labai sunku važiuoti. Jo, todėl jeigu norite klausyti, tai reikia važiuoti į Ovasės miestą. Tikrai labai toli. Na, YouTube'e, na, bandžiau, na, rasti, na, video, kuriame, na, kalbama Ovasės tarmė, bet negalėjau rasti. Pats aš negalėjau rasti, tik galima matyti, na, Ovasės miestą, kaip ten atrodo ir taip toliau. Na, tai viskas gerai. Iki. Sveiki visiems. Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos. Ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.